Aktualijos iš pirmų lūpų. Šiandieną laidoje aktualijos iš pirmų lūpų, kaip ir kiekvieną trečiąjį, svečiuosi Roma Janušonė, Šiaulių miesto tarybos narė, opozicijos atstovė, Lietuvos socialdemokratų partijos Šiaulių skyriaus pirmininkė ir Šiaulių miesto tarybos etikos ir komisijos pirmininkė, politinė reklama, užsakymo numeris 240415, rengėjas ir skleidėjas UAB bendroji reklamos atelyje, bus apmokėta iš Romos Janušonės rinkiminės sąskaitos. Sveika, Roma. Labą dieną. Malonu matyti, kaip ir kiekvieną trečiadienį. Taip, jo, trečiadienį šiandien. Trečiadienį, tikrai trečiadienį. Tarsi toks kaip darbas, trečiadienis, jau reikia ruoštis. Reikia pakalbėti apie tuos Šiaulių reikalus, ar ne, kas pas mus vyksta mieste. Ne tik tais Lietuvos, gal ir pasaulio. Ne, viskas svarbu. Svarbiausia yra Šiaulių reikalai, ar ne, tau kaip tarybos nari, bet ir reikia domėtis Lietuvos įvykiai svarbiausiais ir šiandieną sakė. Keitų, kad nori pakalbėti, pasiklausiai, skaitai apie prezidento metinę kalbą. Taip, nu, metinę kalbą, aš manau, kad kiekvienas, manau, Lietuvos pilietis turėtų bent jau vieną kartą metus praklausyti, išklausyti šitą kalbą, metinį pranešimą, ypač žinant, kad yra šios kadencijos paskutinė kalba, nes po to prezidentas prisieks, bus jau antrai kita. Kadencijai. Nes bus visiems pasikeis po Seimo rinkimų, visiems kažkokie pokyčiai, tai tikrai bus, mes visi suprantam, tai vadinasi, jau bus kita, sakykime, valdžia, kiti iššūkiai ir tada galbūt kitas politinis sezonas prasideda būtent tų 5 metų ir norėtųsi šiuo momentu šitos kalbos tarsi turėjo būti akcentuota, nu, šios, sakykime, Seimo daugumos, kuri yra pačio prezidento darbas, ataskaita, ne tik metinė, bet aplamai, jeigu kažkas jau daugmaž girdėjosi, tai aš manau, kad buvo daugumo tokio apibendrinto bendro visų 5 metų būtent tos kadencijos pačio kaip ir prezidento. Aš akcentavo gal paskutinių metų, sakykim, tą problematiką, bet jinai buvo tokia gana įdomi ta kalba. Tai, bet šitai ir norėjau biškutį pasižiūrėti, aš manau, ir pakalbėti, kas joje, sakykime, kokie buvo pagrindiniai akcentai. Tai, o tavo manimo, ką tu pati vat, savo pasiėmė iš tos kalbos, ką tu pati savo žinot, supratai? Žinot, kaip tokias kalbas labai liūdna klausyti, žinai, skaitai, tu ten gali pamiršti, dažniausiai turi vėl iš naujo išklausyti, kad išgirstum tam tikrus, bet turbūt toje kalboje paskutiniai žodžiai tu, nu, tiesiog padėjo visiškai tašką ant jį, kaip aš sakau. Tai, kad ministrė nekalta, aplinka kalta, tai turbūt tai nuskambėjo ir galiu pasakyti, va tas labiausiai užakcentavo paskutinis sakinys būtent prezidento. O šiaip tai... Mes norėtum pasakyti mūsų klausytojams, kad prezidentas greičiausiai omenyje turėjo ponios Navickienės, ar ne, su ponia Navickienė susijusi skandalą, su FoxPay ir panašiais dalykais. Taip. Dabar yra tyrima ir nespręs ar tirti. Ne, aš manau, kad turbūt tirps, kadangi, kiek aš suprantu, turbūt renka dabar komisijai daryti, o ne ten kažkokių tam Adrinka, yra. Dar sakė, komisija rinks duomenis. Nes tam greičiau dabar galima, nes jeigu ten konstitucijo pažeidimai, tai už laiko nebus ten. Ten tiems atstatydinimais, dar kažkas tokio, tai nes kadangi ministrė kaip ir atsistatydino, bet komisija, manau, ištirti, kokie sąsojos yra, tai turbūt nebus sudaryta. Aš bent jau nemanau, nei jokių kažkokių prieštaravimų, kad tikrai būtų, nu, nebent dauguma ar ten kiti nepalaikys, aišku, tai tikėtina, kad nepalaikys, nes jeigu taip jie gina, tai... Bet konservatoriams neužtenka daugumos. Taip, neužtenka. Tai aš manau, kad kitos turbūt turėtų nu, žiūrėti. Tai, nes tai yra, nu, aš neslėpsiu, tikrai, kai sužinai ten tokių detalių, kad tai yra, nu, tikrai nacionaliniam saugumui galėjo būti pažįsta, tu čia nejokai. Nu, su tokiais pinigais, kurie vaikšto, neaišku, kaip ką, ir ministrė tikrai, nu, manau, kad reikia ministrė palaukti pati, tyrimo. Taip, manau, ministrė ne tiek pažeidžima, kiek jos aplinkoje esanti žmonės. Aš manau, kad reikia palaukti tyrimo ir bus šiek tiek viskas aiškiau, ar ne? Taip. O prezidento kalba, nu, kokie akcentai buvo svarbiausi? Ką labiausiai galiu pasakyti, tai ką ir labai akcentavo, tai manau, kad mokesčių politika, kuri reforma, kuri turėjo daug vilčių dėjo, bent jau pačioj kadencijoj tikrai buvo daug sakyta, kad mokesčių reforma pagaliau bus skaidresnė, aiškesnė, tai jinai visiškai žlugo.
tai čia vienas. Apie švietimą, tai aš net nebenoriu ką bekalbėti, tai tiesiog, ką, kuo, sakykime, konservatoriai, gal dauguma, gal kažkas prisimena, kad kaip šaukė, kad buvo švietimo darbuotojai, būtent protestavo prieš, buvo ir dėl to jie ar palaikė, kad švietimo bus daug didelis dėmesį skirtas, tai fiasko turbūt visiškai. Pats didžiausias šitos. Nu, visiškai, kad nuo balandžio mėnesio neturime ministro, dabar politi. Jeigu bus, nu tai ir vienas po kito tokie, sakykime, skandalai su egzaminais, nepasiruošimais, vadovėlių nebuvimas ir dar ten nebeaišku, kiek ten dar tų problemų yra. Kiek vienintelį, ką dabar sako, kad ta darbo užmokesčio padidėjimas, ten 10%, dabar rugsėjo dar 15 kalbų. Čia mokytojams, ar ne? Mokytojams biudžetiškai, bet, pavyzdžiui, kai pakalbi su paprastu mokytoju, tai jie šito nejaučia. Tai manau, kad tai yra problemo su pačiu turbūt apskaita ar ten dar kažkokių tai užslėptų dalykų. Nu, nesutvarkyti pažadai, lūkesčiai, kurie buvo mokytojams suteikti, visiškai neįgyvendinti. Apie sveikatos reformą, tai, nu taip, tiesiog iš esmės sveikatos reforma, tai turbūt visiškai sugriuvo, galėčiau sakyti, nes sprendė problemas ne tai, kad ten, nu, galim, sakykime, tiešiai šviesiai. Šiai dienai norim gydytoją, tai viena savivaldybė norint pritraukti gydytoją, tai tiesiog kas daugiau pasiūlys. Bet tai, nu, gydytojų, jeigu mes turime 10 gydytojų, nu, tai mums reikia, kad ne 10, o 20 būtų, tai visiškai ne taip paeita reforma, reikėtų daugiau, sakykime, daryti, paruošti tų gydytojų visai kitaip. Ir tai nepasidarys per 5-6 metus gydytojui paruošti, jeigu neklystu, ar 10-15. 10 metų, reikia 7 metų. Tai, mokslo ir tai, rezidentūra. Jau tada 5 dabar turėjom daryti kažką, va dabar turėtume matyti kažkokį rezultatą, kuris galėtų pasimatyti po 2 metų, sakykime, jau dabar, o mes dar net nepadarėm nieko. Taip optimizavo, kad suoptimizavo, kad nieko nebeliko, taip, ar ne? Taip, optimizavo, tai... Na, o dabar trumpa reklama ir mūsų klausytams norėčiau priminti, kad šiandieną laidoje, kaip ir kiekvieną trečiadienį, svečiuosi Šiaulių miesto politikė Roma Janušonė. Pirmoje dalyje kalbėjome su Roma, kalbėjomės apie prezidento metinę kalbą. Mes netrukus sugrįšime. Aktualijos iš pirmų lūpų. Mes sugrįžome po trumpos pertraukos ir šiandieną laidoje aktualės iš pirmų lūpų, kaip ir kiekvieną trečiadienį svečiuosi Šiaulių miesto politikė Roma Janušonė. Mes su Roma pirmoje dalyje kalbėjomės apie prezidentinio metinę kalbą. Ką Roma pati mano apie ją, kokie akcentus, kas jai pačiai buvo svarbiausia toje metinėje kalboje. Palėtėme mes gynybos, ar ne, nepalėtėme ir užsienio politikos, su tavim nekalbėjome. Taip, apie saugumą tikrai buvo užsiminta prezidento, bet apie užsienio politikoje kažkodėl tai... Labai tyla buvo, ar ne? Nu, mažai, man atrodo, čia šiek tiek gal galėjo prezidentas daugiau, ypač, kad šitoj srity, nu, prezidentas tikrai labai daug yra... Čia jo darbas yra. Čia jo darbas ir jisai labai daug ką padaro. Vien NATO susitikimai, kiek atstovauja šalyse mūsų kaip vadovas, tai Ukrainos klausimus, nu, tai ambasadorius, tai toj daly, manau, kad jisai šiek tiek taip, nu, pasikuklino, manyčiau, tai galėjo tikrai daugiau pasisakyti. Labai džiaugiuosi, kad būtent pranešime apie pasitikėjimą savivaldai buvo, tai irgi tai ir apie regionus. Tai kad, nu, čia buvo tokia užsiminta, kad tipo išvažinėjimas, tai kad prezidentas labai aiškiai parodė, kad reikia išvažiuoti į regionus, susipažinti ir jisai tai darė, tai ir manau, kad ir toliau, jeigu jis tai atidžiau ir dažniau dės dėmesį būtent regionam, nes viskas susikoncentruoja tą Vilnių, tai tarsi išeina 2 Lietuvos, tai Vilnius ir kita. Tai, kad nebūtų tos atskirties, tai labai tikiuosi, kad nesustos prezidentas ir tai galbūt daugiau subalansuos tą gerovės Lietuvą, kurią tai prezidentas dėlios visiems. Nes dabar mes supraskim, kad kaip dažniausiai ir visos investicijos dažniausiai jau nukrenta būtent į Vilnius. Tai dabar nauja ten strateginiai planai, kuriuos turėtų regioninė, yra tai tikėtina, kad turėtų susikoncentruoti į kitus regionus, tai mes turėtumėm, nu, pajusti tą didesnę naudą, ypač dabar iki 33 metų.
tai viltis yra kažkokia. Taip, ne, kad yra. Tai, taip, tik tiek, kad vėl buvo planuota apie 30% tų regioninės, o patvirtina 27% būtent tos yra. Bet, tai čia vėl tos detalės, čia... bet galbūt naujai valdžiai galima bus šiek tiek patikslinti. Aš suprantu, kad labai džiugu, kad jeigu taip žiūrint biudžetą, kad iš savivaldybių netimė gyventų pajamų mokesčių. Roma, bet aš noriu sustabdyti, kad ne prezidentas sprendžia, o Seimas tai vyriausybė. Taip. Prezidentas tik tai gali savo nuomonę pareikšti. Bet tai čia yra turbūt didžiausia bėda, kad tarp daugumos ir prezidento to susikalbėjimo per 5 metus nu mes absoliučiai nematėm. Nebuvo. Bet labai sako, sunkus, arba jeigu buvo, tai labai tik iš reikalo. Ar tu skaiti, ką politologai apie prezidento metinę kalbą teko skaityti? Dar neskaičiau tiek daug, nes pati savo nuomonę maždaug susidėliojau. Tu susidėliojau savo nuomonę. Politologai sako, kad aš čia labai trumpai ir mes eisime prie šiulių reikalų, kad labai abstrakti kalba, kad nieko neaišku. Aišku, kad nieko neaišku, bet dažniausiai tokios kalbos ir būna visos prezidentinės, ar ne? Metų gale, kad per mažai, kaip ir tu pati minėjai, užsienio politikai buvo skirta, ar ne, kad buvo kalbėta apie krašto apsaugą, apie bankų solidarumo mokestį, kad jis nėra vieningas. Nors žodžiu, kaip ir pati minėjai, savivalda, bet visą tai turi daryti vyriausybė ir Seimas. Taip ir galim, sakykime, viso šitoj kalboje labai aiškiai buvo pasakyta, laukia įsitikisi iš naujos valdžios po Seimo rinkimų, kad bus kitoks darbas ir bus konstruktyvus darbas ir tiek prezidentūra, tiek Seimas, tiek vyriausybė, visi dirbs viena linkme, kad ir būtų mes gyventumėm saugiai ir geriau ir visoms sritim, nes dabar saugiai nesusikalba, tai mes jaučiam įtampą visur yra. Valdančioji dauguma nesusikalbėjo su prezidentūra, taip. Vyko įvairūs pykčiai ir... Nu, mes visi jautėm ir kiek vienas po kito skandalo. Tai, čia... tai ir sako, kad politologija, kad prezidentas pasirinko savo politinę kryptį, aišku, už ką jis palaikys ir kaip dirbs Seimo rinkimuose. Na, mes su Roma apkalbėjome prezidento metinę kalbą dabar prie šiulių reikalų, ar ne? Taip. Prie žemiškesnių, paprastesnių dalykų, taip, kas mums kiekvienam aktualu, kas gyvename Šiauliuose. Ir ar tie tarybos posėdis ir svarbiausių klausimai, tu pati paminėjai, kad tavo manimo vienas svarbesnių yra klausimų Dainų poliklinikos priestato statyba. Mes tuvim prieš kokių pusę metų, ar ne, kalbėjomės apie tai, kad norėjau išpirkti pastatą šalia esantį. Taip, biudžete buvo ruošiamas, ne, man atrodo, pavasariop mes kalbėjom, kad buvo įtraukta. Tik buvo įtraukta, irgi, sakėm, kaip ir birželio mėnesį, žinosim, ar pirksim, ar nepirksim, ar dar kažkokių variantų, nes Dainų poliklinika išreiškė poreikį, kad trūksta patalpų, nes kad užtikrinti sveikatos reformą, būtent pacientų priėmimo reikia tam tikrų patalpų, kurios atitiktų tam tikrus reikalavimus, tai ir jų trūksta, ir vienas iš variantų buvo galbūt šalia esantį ten pastatą pirkti. Šalia ten, prie pat. Taip, ten yra, tai aišku, nuomonių vairiausių. Ten susijusi su, reikia priminti mūsų klausytams, kad susijusi su mero kažkokiais tai ryšiais ar partijos. Taip, ten sąsojos kažkokios tai yra, bet tai čia tik tais, kaip mes sakom, biudžete nusimatėm pinigus, bet tai nereiškia, kad kažką pirksim ar nepirksim diskusijom. Ir dabar komitetuose jau svarstėm šiek tiek detaliau, nes administracija įvertino kelis variantus, ar nuomotis, ar pirkti, ar statyti, ar dar kažkokių variantų. Ir vis dėlto pasižiūrėjus iš ekonomiškumo ir iš kitų praktiškumo, ar ne? Praktiškumo vis dėlto siūlo, kad galbūt paprasčiau būtų pasistatyti būtent priestatą ar šalia pastatą, nu priestatą tiksliau reikėtų gal žiūrėti. Apie tai su Roma mes daugiau pakalbėsime po trumpos pertraukos ir mūsų klausytojams norėčiau priminti, kad šiandieną laidoje kaip ir kiekvieną trečiadienį svečiuosi Šiaulių miesto politikė Roma Janušonė. Mes su Roma kalbamės apie svarbiausius Šiaulių reikalus, ar ne, kaip mes gyvename, kokie svarbiausi klausimai, ką statysim, ko nestatysime. Žinoma, aptarėme ir prezidento kalbą. Mes netrukus sugrįšime. Aktualijos iš pirmų lūpų. Mes sugrįžome po trumpos pertraukos, kaip ir kiekvieną trečiadienį aktualius iš pirmų lūpų svečiuojasi Šiaulių miesto politikė Roma Janušonė. Mes su Roma pirmoje dalyje kalbėjomės apie prezidento metinę kalbą, antroje šiek tiek pratesim ir pradėjome kalbėti apie Dainų poliklinikos
priestato statyba ar pastato naujo renovacija, net yra priestato statyba ar nebus. Taip, nu, netrūksta patalpų. Taip, trūksta patalpų ir tam, kad, sakykime, pastatyti tą priestatą, pirmiausia, reikia padaryti projektą. Nu, nu, kitaip, tai ir tada, kai turėsi projektą, tada galėsi, kokia būda užduotis, tas projektuotojas padarys, nes mums reikia maždaug apie 1000 kvadratų, bet aš manau, kad turbūt daugiau reikėtų planuotis, nes jeigu žiūrint pagal mūsų strateginio plano ten išvadas, kurios yra vis dėlto Šiauliai, nu, mes turėsime ateity senas bus miestas ir tų jaunimo galbūt tiek nebus, kiek tikėtina ir tų socialinių, sakykim, paslaugų, medicininių paslaugų, kad jų reikės daugiau. Nu, tai vadinasi, jeigu žiūrint biškį perspektyvą, tai dabar prašo tiek, bet jeigu žiūrint šiek tiek į ateitį, tu turbūt reikėtų daugiau. Ir Dainų poliklinika būtent ten yra prisiregistravę, jeigu gerai prisimenu, apie 25 000 pacientų. Nu, šiuliečių, taip, ar ne? Tai jų anksčiau ir vėliau visiems plėtra galbūt ir ten daugiau tokios taip susiklostė, kad daugiau ten gyvena tokie jaunesnės karto žmonės. Nėra tiek seniorų, kiek, nu, čia daugiau centriniai daly yra visada, kiek mano darbų patirtis dėliodavosi, tai žinodau, kad čia daugiau gyveno tokie vyresnio, o ten daugiau šeimos jaunesnė. Tai, vaikai. Bet žiūrint į perspektyvą, tai tada jau pasikeis, tada gali būti, kad centras daugiau eina link jaunimo, o miegamosius daugiau eina jau vyresni bus. Nu, tokia bus kaita. Tai būtent į ateitį žiūrint, tai taip, to reikės patalpų ir ten būtent tam tikrų paslaugų. Tai vat būtent tam, kad užtikrinti visą sveikatos reformą į ateitį, tai reikės tų patalpų ir aš pasidomėjau, ar taip maždaug mes ten paplanavom apie 2,7 milijono reikėtų, sakykim, šiai dienai tų lėšų, tai įmanoma. Taip, nu, įmanoma. Aišku, labai priklauso nuo to, koks bus projektas, kokios bus duotos užduotis ir infrastruktūra. Tai toj vietoj galbūt kas kėlė man šiek tiek susirūpinimą, ar vietos užtenka, nes, nu, visien, ar į aukštį ploti visien reikia pastatui, tai kiek suprantu dabar ten dėliojamas į žemės sklypo atidalinimai tam tikrai, vietos kaip ir yra, aikštelė privažiavimo irgi bus gana neblogai, nes irgi labai svarbu privažiavimas, tai nes jeigu tu atvažiavęs neturėsi kur mašinos pasistatyti, arba susiekimas, tai dabar žinote, jūs žinote dabar, kaip yra čia reikia būtent, kur yra centrinė poliklinika atvažiuoti, nu tiesiog nėra kur mašinos pasistatyti. Tai, čia bokšto tavo vadinimą. Tai bokšto ir pasiu čia mūsų, kur yra prie Šiaulių vandenų, būtent poliklinika ta centrinė, nu, tai, nu, labai daug kas susiduria, ypač kai jeigu atvažiuoja senyvai žmonės, nu, tai tikrai nėra kur pasistatyti. Tai įvertinus visą šitą, tai, nu, dauguma gal dar visi, dar diskusija yra, bet aš manau, kad naujos, perspektyvios, gražios, modernios, pagal visus reikalavimus, hygienos reikalavimus, nes medicininėm patalpom, kas jau užsiema, yra tam tikri keliami irgi, ir reikia nepamiršti ir vėdinimai, kondicionavimai, ir saugumas, tai galima pritaikyti tas patalpos, nu, labai, ir patiems gydytojams, nu, ar labai smagu ten dirbti tam senam pastate, kur labai yra, kai yra naujus, modernus pastatas, ir pacientui, ir gydytojui visi turėtų būti, pati aplinka turėtų skatinti žmonės net pasveikti. Taip. Na, žinai, jeigu sveikas, eini nevažti poliklinika, nebent profilaktiškai. Tai irgi profilaktika irgi labai svarbi. Profilaktika irgi labai svarbi. Na ir dar mes jau apkalbėjom to Dainų poliklinika. Bus ateityje matyti, ne ką nuspręs taryba. Taip. Čia taryboje bus svarstoma, ar ne? Tai taryboje bus svarstoma, jeigu bus priimti sprendimai, nu, tai projektavimas užtruks tikrai, nu, pusmetį. Kada galėtų pastatas iškilti? O, tai gal 25, jeigu 26, galbūt, žinokit, nu, nėra. Tik taip. Taip nes, greit nebus. Irgi priklauso nuo finansavimo, tai nebūtinai viską reikia padaryti iš savivaldybės biudžeto, nes galima paieškoti, kaip ir administracijos direktorius minėjo, kad gal stengsis ieškoti ir kitų finansavimo šaltinių iš kitų Europos Sąjungos. Iš vyriausybės Europos. Taip, tai čia svarbiausia, jeigu yra noras, tai tiesiog bendras darbas ir galima turėti neblogą rezultatą.
Na ir dar tada trumpai prieš pertrauką norėčiau ir mus paklausti taryboje, taipogi bus artėjančio svarstoma, ta nelemtoji vėžė, kokia ten padėtis yra ir kas yra kalbama tarybos posėdžiuose? Tai tiksliau ne vėžės, o krovos, dabar aikštelės įkūrimas, kuriame mes buvome nusiplanavę apie 400 ar 70 tūkstančių. Šiuo metu ta dalis šiais metais mes nieko turbūt nebepadarysim, nes iš biudžeto jau išimsim šitą eilutę. Vyksta intensyvios derybos su geležinkeliais ir krovos būtent ar priimti turtą, dar jisai nėra viskas iki galo teisėtas, kiek dar dirba su dokumentais. Kokios bus rezultatas, kol kas mes karts nuo kartą vis tarybos nariai klausime, kaip sekasi. Suprantu, kad vyksta jau į aktyvę derybų poziciją, kažkoks rezultatas turėtų būti. Tai savivaldybė nori perduoti visą vėžę su krovos statymu ir geležinkeliu, bet taip. Geležinkeliams ar neatiduoti? Taip, nes susisiekimo reikia ministerijai, jeigu taip. Nu, turbūt taip, jeigu žiūrint pagal. Pavaldi būtų susisiekimo ministerija. Tai čia yra šiais metais, nuo praeitų metų tai buvo kalbėta, bet planavo, kad kažkoks rezultatas šiais metais bus, bet aš gi atsimenat kalbėjau, kad nemanau, kad taip labai greitai tai vyks. Žinant, kadangi dar rinkimai, tikrai tokių gal stambių strateginių klausimų niekas šiais metais ir nepriminės, tai viskas bus į kitus metus. Nu, apie tai ir daugiau pakalbėsime po trumpos pertraukos ir mūsų klausytojams norėčiau priminti, kad šiandieną laidoje, kaip ir kiekvieną trečiadienį svečiuosi, Šiaulių miesto politikė Roma Janušonienė, mes netrukus sugrįšime. Aktualijos iš pirmų lūpų. Mes sugrįžome po trumpos pertraukos ir mūsų klausytams norėčiau priminti, kad pas mus, kaip ir kiekvieną trečiadienį, lankosi Šiaulių miesto politikė Roma Janušonienė. Pirmoje dalyje kalbėjomės apie prezidento metinę kalbą, antroje truputėlį pratėsime ir pradėjom kalbėti apie Šiaulių reikalus, apie Dainų poliklinikos ar ne būsimą projektą, kaip jis bus statomas, ar naujas, ar renovuojamas. Roma trumpai paaiškino. Dabar reikia pakalbėti. Dar truputėlį pakalbėjome apie tą nelemtąją vėžę rampą, pakrovimo rampą, ar ne? Kaip jinai bus įteisinta? Jis dar nėra įteisinta. Dar tvarkosi. Tvarkomi dokumentai, ar ne? Tvarkomi dokumentai, tai aš manau, kad to, kaip jau bus panašiai tvarkomi, lygiai grečiai dėl to viskas. Krovos ten rampa yra ir ta prie vėžės yra krovos nėra rampa. Čia paprastas klausimas, aišku, aš sutinku, kad jeigu mes investavome labai daug pinigų, tai ir manau, kad jeigu reikėtų dar kažką investuoti, gal tikrai dar reikės kažko tai prisidėti, bet kad tai būtų ne tik Šiaulių, bet ir šiaip tai vyriausybės ta pinigai buvo skirti, tai ta rampa turėtų vėžė būti naudinga visai Lietuvos, visam Šiaulių Saulės regionui. Na, tikėkime, kad tikrai taip ir bus, ar ne, įsispręs artimiausių taip, metų. Na ir dar vienas toksai kaip ir naudingas, svarbus dalykas, ar ne, savivaldos naujas įstatymas ir ar palengvis tarybos nariams jis darbą? Taip, ir kodėl buvo priimtas? Tam tikri pokyčiai atsirado, galbūt esminiai, kurie mums kaip tarybos nariams ir patiems žmonėms, tie paprasti žemės reformos, kurie buvo priimta nuo sausio pirmos dienos, dabar taip atsitika, kad tarybos nariai privalo patvirtinti, kai žmonės tą valstybinę žemės, ar ne? Pirkimo sandorius, kada miršta, paveldėjimai, nuomos sutartis. Tai yra tie vadinami kasdieniniai tokie dokumentai, kur mes kaip tarybos nariai turim susitikti vieną kartą į mėnesį, tą turim komitetuose apsprastyti, tai yra tiesiog techniniai dalykai. Tai pagaliau šitas yra patikslinta, tai dabar jau nebereikės tarybos nariams. Nuima nuo tarybos narių šitą darbą, ar ne? Ir tai galės daryti meras arba administracijos direktorius pagal kompetenciją, kaip jie ten jau viduje susis pagal tvarkos taisyklės, tai pagreitins visus darbus. Nu, nes žmonės turi laukti po mėnesį, ar ne? Jeigu tu pateiki, dažniausiai per 10 dienų tą galėdavai, nu, susitvarkyti dabar, visas šitas procesas gali būti mėnesis ir net ir du, nes nu, priklauso nuo to, kada jeigu tu pateiksi. Jeigu tu teisingai dokumentus pateiksi, gali ir dviejų mėnesių laukti. Jeigu dar kažkokia klaidelė atsiras, sakykime, dokumente, tai vadinasi, atmes, reikės laukti kitą tarybos posėdžio, nu, tiesiog. Tai labai džiaugiuosi, kad pagaliau šitą nesąmonė, kaip aš sakau, išnyko. Tai ir mums kaip tarybos nariams tai yra, bet žemės klausimai, kurie susiję ten su aukcionų pardavimais, kiti liks. Nu, tarybos tarybų, taip, liks turės kompetencijos. Balsuoti, ar ne? Tai paprastai tai dabar reikia pasidžiaugti, kad greičiau šitie procesai bus tvarkomi ir čia jau palengvinimas žmonėms, bet kokiu atveju.
tai džiugu, ar ne? Taip, tada. Taip. Tai dar tada norėčiau paklausti, jeigu jūs aiškinom su tuo naujo savivaldos įstatymu, ar ne, projektu, kuris palengvins tikrai darbą su paprasties, ne tik tarybos nariams, bet ir paprastiems žmonėms, taip, paprastiems ar ne, kurie žmonės. Turi su žeme reikalų, su pirkimais, pardavimais arba paveldėjimais. Na ir dar vienas toks dalykas, su kokiais Roma klausimais pagrindiniai šių liečiai pas tave kreipiasi ir gal kažkokiu tai problemų turi miestiečiai, sakyk? Tai paskutiniai dabar klausimai, kurie dažniausiai gal taip susiklosti, kad daugiausiai ateina su ūkiniais tokiais klausimais, bet pavyzdžiui, dabar nekelis tokius skambučius ir kai kuriems šiauliečiams dėl priėmimo į mokyklas, tai noriu pasakyti, kad jau priėmimas pasibaigė. Jau praeitais metais atsimenu, kai pasakiau, kad ten šiek tiek sistema neveikia, tai labai džiaugiuosi, kad sistema suveikė, viskas liktai sklandžiai pavyko, bent jau negirdėjau kažkokių daugiau, bet kartais dar iškyla tokių techninių klausimų, tai dar tenka nukreipti į švietimo skyrių, kad pasižiūrėti vieną ar kitą klausimą, bet tai būna dažniausiai jau ne pačios sistemos, bet pačių tėvelių, sakykime, pasikeitę norai, vieną ar kitas poreikis, situacijas, tai jos sprendžia jau individualiai, tai labai džiugu, kad jau ta gal sistema pagaliau skaidri, bent jau manęs tai nepasiekė, aš tikiuosi, kad viskas labai gerai. O toliau vėl eilinį klausimai triukšmas. Kažkaip tai paskutinių momentų žmonės, kaimynai, nežinau, kas ten atsitinka tarp kaimynų, ar nesilaiko tos, yra, kad nu, vienas kaimynas skundžia kitą dėl triukšmo. Tai kartais, kai tuos klausimus jau per viešosios tvarkos skyrių tvarkosi policijos, bet tai manau, kad čia didžiausia bėda yra ne kiek triukšmo, kiek nesusikalbėjimo. Nu, nesusikalbėjimo ir tiesiog tai tie nesusikalbėjimai tada turi tiek daug darbo ir tos policininkai, viešoji tvarka, jeigu daugiau būtis, tada bendrijos pirmininkas ar kitas, tai kai nesusikalba, tada visos institucijos dirba, o rezultatas yra toks, kad tu tiesiog turi susitaikyti arba susikalbėti. Tai tokiu atveju dažniausiai vienintelis yra išeitis, tik laikas. Ir dar, jeigu turi žmonės problemų ir bėdų ir nori pas tave ateiti pasikalbėti, kur jie tai gali padaryti? Tai kviečiu šiauliečius pirmadieniais 5:30, valandą su Aušros alėja 15, antras aukštas. Nesvarbu, kad vasara, kad galbūt kažkas yra atostogauja, bet aš netostogausiu, tai kviečiu su problemom kreiptis, kiek galėsiu, tiek padėsiu, pakonsultuosiu, nukreipsiu. Tai ką tada? Norėčiau mūsų klausytojams priminti, kad šiandieną laidoje aktualios iš pirmų lūpų svečiavosi Roma Janušonė, Šiaulių miesto tarybos narė, opozicijos atstovė Lietuvos socialdemokratų partijos Šiaulių skyriaus pirmininkė ir Šiaulių miesto tarybos etikos komisijos pirmininkė, politinė reklama užsakymo numeris 240415, rengėjas ir skleidėjas UAB antroji reklamos atelyje bus apmokėta iš Romos Janušonės rinkiminės sąskaitos. Ačiū Roma, kad atėjai, ačiū, kad kalbėjai, iki kito trečiadienio. Viso gero, su šypsena.